prieš paskutinę antro kėlinio minutę. Linas Kleiza pataiko baudos metimą ir mažina skirtumą iki 10 taškų, 30-40. Buvo 10-20, taigi iš esmės niekas nesikeičia nuo pirmojo kėlinio. Buvo 10-20, dabar 30-40. Čia yra antrasis Lino Kleizos metimas taiklus šiandien. Linas Kleiza jau pelnė 11 taškų. Galėjo pamėginti uždaryti Jonas Mačiulis dabar Džermeiną Andersoną, nors nesiryžo. Gudrus, judrus mažiukas yra Kanados rinktinės įžaidėjas, sunku iš tikrųjų būtų atimti iš jo kamuolį. Nehemas Braunas. Ir galima žaisti toliau, rodo rungtynių arbitrai, kanadiečiai žaidžia, kamuolys atšoka jiems tiesiai į rankas, Denkimo Brauno metimas iš 3 taškų zonos ir vėl. 3 taškai pakartotinių bandymų. Tokie pakartotiniai bandymai vakar į neviltį varė Lietuvos rinktinės trenerius ir jūs taip pat. Šiandien taip pat jų karts nuo karto pasitaiko, o Martynui Gecevičiui nepavyksta prisiminti, kaip reikia įmesti iš toli. Trečiasis netaiklus Martyno Gecevičiaus tritaškis šios dienos rungtynėse. Ir būtent tie netaiklus tritaškai ir kišo koją Lietuvos komandai. Viskas būtų ramiau, paprasčiau ir užtikrinčiau, jeigu Lietuvos rinktinė pataikytų bent pusę. Pataikė 3 iš 15, jeigu būtų pataikę bent 7 iš 15. Dabar turėtumėm 12 taškų daugiau ir rezultatas būtų apylygis. Linui Kleizai nepavyksta pataikyti baudos metimo. Antrasis taiklus varžovų komandoje keitimas, grįžta į aikštę Levanas Kendalas, 2 m 9 cm. Sunkusis krašto puolėjas, kuris sėkmingai pradėjo rungtynes žaisdamas prieš Liną Kleizą. Džermeinas Andersonas baudos aikštelėje, prašoka ten Tadas Klimavičius, varžovai nepataiko, Tadas ima kambulį po savojų krepčių. Mantas Kalnietis. Tai dabar įmetė kamuolį Jonas Mačiulis Tadui Klimavičiui, du baudos metimai. Na, bent jau baudų metimų dabar skaičių padidino Lietuvos komanda, bent jau taip pavyksta rinkti taškus. 9 iš 11 tokio Lietuvos rinktinės baudų metimų pataikymo statistika kol kas. Tadas Klimavičius gali dar šiek tiek ją pagerinti. Taiklus Tado metimas. Trečiasis jo taškas šiandien. 33-43. O štai antrasis skrieja pro šalį. Kendalas ima kamuolį po Kanados rinktinės krepšį. Kova dėl atšakos į kamuolių. Tarp kitko, Lietuvos rinktinė ją pralaimė. Rezultatu 14-18 kol kas. Pavyksta didelių pastangų dėka apsiginti Lietuvos komandų. Mantas Kalnietis. 3 žaidėjai jau buvo varžovo iš ties pusėje, tačiau ir Kanados rinktinė taip pat sugrįžo į gynybą. Ir baigėsi pirmo kelnio laikas. Ko gero reikia laikyti kamuolį iki galo. Gražus Manto Kalniečio perdavimas Tadui Klimavičiui, tačiau taškų nėra. Ir teks pasitenkinti dviem baudų metimais. Štai čia dar kartelį tas epizodas. Labai pasimaišė po kelių dabar Aronas Bernigampas tiesiog užlindo tiesiai prieš Tadą Klimavičių. Nebebuvo kaip pabaigti šios atakos Lietuvos rinktinės puolėjai, taigi dar du baudos metimai, o juos irgi reikėtų pataikyti, jo kad Kanados rinktinė dar turi laiko savo atsakymui, dar turi 6 sekundės. Tadas Klimavičius meta pro šalį, o kiekvienas taškas, kiekvienas smulkmenas iš tikrųjų ir susideda į tą rezultatą, kuris kol kas dega švieslentėje. Ir jis kol kas yra nepalankus Lietuvos rinktiniai. 33-43. Antrąjį metimą prametė Tadas Klimavičius taip pat, taigi 2 praleisti taškai ir bent jau štai taip. Tadas Klimavičius bent jau iš dalies atitaiso savo tos 2 netaiklius metimus, blokuodamas paskutinį varžovo tritaškį. Rizika didelė, tačiau jį šį kartą pasiteisina. Minus 10 po 2 kelinių.
Taigi grįžtame į Izmyro Halkapinar krepšinio areną, kurioje Lietuvos komanda antrose pasaulio krepšinio čempionato rungtynėse kol kas pralaimi Kanados rinktinei 10 taškų skirtumu 33-43. Na, ko gero, viską apkalbėjote tarpusavyje ir TV3 krepšinio apžvalgoje jau girdėjote visas išvadas ir analizės, kurios kyla po pirmųjų dviejų kelnių. Žinoma, viskas labai kol kas, aišku, galėtume pasakyti vienu žodžiu. Lietuvos komandai tiesiog reikia pradėti pataikyti. Galima viską daryti krepšinio aikštelėje, tačiau pagrindinis šito žaidimo komponentas yra pataikymas į krepšį. Varžovų gynyba nėra geležinė, varžovų gynyba leidžia Lietuvos komandai atakuoti, tačiau yra viena sąlyga. Lietuvos rinktiniai šiandien vėl reikia žaisti prieš tą neparankę kažkodėl tai savo aikštės gynybą. Ir prieš ją pagrindinis ginklas yra taiklus metimai iš tolimesnių distancijų, būtent jų ir nepavyksta kol kas pataikyti Lietuvos rinktinė. Šiandien iš toli pataikė tik 3 kartus iš 15 bandymų, varžovai pataikė 6 iš 18. Dar vienas momentas yra tas, kad Lietuvos komanda kartą su karto pramiega savo varžovus po savojo krepšio ir Kanados rinktinė pelnė 10 taškų savo pakartotiniais bandymais, kartodami netaiklius metimus. Lietuvos komanda tokios privilegijos neturėjo nė karto šios dienos rungtynėse, vos viena greita ataka. Na ir visa ta sudėjus dabar į vieną krūvą, mes turime 10 taškų deficitą ir 2 kelinius tam deficitui panaikinti. Kažkodėl manęs nepalieka mintis ir viltis, kad viskas turėtų būti gerai. Svarbiausia Lietuvos komandai pradėti tiesiog žaisti taip, kaip jį gali, taip, kaip jį sugeba. Ir viskas turėtų pasitaisyti šios dienos rungtynėse. Tačiau, žinoma, varžovai įgyja 10 taškų persvarą. Taip paprastai su ja nėra pasiruošę išsiskirti, jo labiau, kad ir kamulį. Šio kelnio pradžioje turi Kanados rinktinė. Pirmoji jos ataka ir Lietuvos komanda klysta gynyboje. Iš pokrepšio Levonas Kendalas užbaigė šią ataką, padidindamas Kanados rinktinės pranašumą iki 12 taškų. Vienu metu pirmoje rungtynių pusėje Kanados rinktinė turėjo ir 13 taškų persvarą, o Lietuvos komanda šiame mače niekarto, niekada nepirmavo ir net nebuvo išlyginusi rezultato. Jono Mačiulio metimas iš toli netaiklus. Ir varžovai išsaugoja tą 12 taškų persvarą vėl mūsų aikštės pusėje. Lietuvos komandos penketas aikštelėje Paulius Jankūnas dabar bando apsiginti prieš savo tiesioginį oponentą, tačiau kitas priešininkas Andis Rautinis išdyksta per galinę liniją, gauna kamulį ir pelno dar 2 taškus Kanados rinktinė, didina savo persvarą jau iki 14 taškų. Jonas Mačiulis, Mantas Kalnietis, Linas Kleiza, Paulius Jankūnas ir Martynas Počius, kuris dabar savo kovingumu atkovojo kamulį ir mes 2 baudos metimus. Tik tai kovingumu pavyko išplėšti bent šiek tiek naudos šioje paskutinėje atakoje. 2 baudos metimai. Joelis Antonis pasižengė tik tai pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Jau yra pelnęs 9 taškus, jis yra vienas iš rezultatyviausių savo komandoje kartu su Denkimu Braunu. Simas Jasaitis vis dar sėdė ant suolo po to momento, kai varžovas pataikė jam per galvą. 7 taškus įmetė Andis Rautinis, 6 Levonas Kendalas Lietuvos komandoje. 12 taškų yra pelnęs Linas Kleiza, jis ir vakar vedė Lietuvos rinktinę į priekį, tačiau šiandien jis turi žymiai mažiau talkininkų, artimiausias iš jų dabar prie baudų metimo linijos Martynas Pocius. 7 taškai jo sąskaitoje, o toliau yra tik Tomas Delinkaitis su 4 ir praktiškai daugiau nieko. Vakar Lietuvos komandos polime varžovams grasino anaitol ne vienas Linas Kleiza. Buvo ir Jankūnas, buvo ir Mačiulis, buvo ir Delinkaitis su Gecevičiumi, buvo ir Mantas Kalnietis su Tadu Kreivavičiumi. Šiandien Lietuvos komandai tarsi kažkas būtų pakuždėjęs į jausį, jog reikėtų pakeisti savo žaidimą į blogą. Na, žiūrėjau apšilimo metu, po to jau kaip įvyko pasitarimas. Didžiosios pertraukos metu prieš trečiąjį rungtynių kėlinį Lietuvos krepšininkai mėtė į krepšį, žinoma, ir mėtė taikliai. Viskas gerai tiek su lankais, tiek su pačiu krepšiu, ko gero, tiek ir su sugebėjimu pataikyti, tačiau kažkodėl jau paties mačio metu ne visada pavyksta tą padaryti. Na, o dabar kaip apmaudžiai nepavyksta pelnyti taškų Pauliui Jankūnui, nepavyksta to padaryti dėl to, kad varžovas Joelis Antonis paskutinė akimirka kamuolį numušė šokinėjantį ant lanko, ne visiškai tikslus buvo ir metimas iš pokrepšio, apmaudė situaciją neišnaudota proga, o Kanados rinktinė atsako taikliu tolimu metimu. Ir kuo toliau tokios situacijos bus tik tai skaudesnės ir sunkiau ištaisomas dėl to, kad sužaistos 2 minutės ir Lietuvos komandai ne tik nepavyko sumažinti skirtumą nuo 10 taškų, bet jis dar šoktelio jau iki 15. Martynas Pocius
Atgal Mantas Kalnietis iš trijų taškų zonos. Taiklus Manto Kalniečio metimas 38-50. Reikia pataikyti. Aš įsivaizduoju, kad užtektų trijų tritaškių iš eilės ir varžovai turėtų permastyti gynybą. O tada ir Lietuvos komandai atsirastų įvairiausių kitų galimybių. Bet reikia pataikyti dėl to, kad šiandien varžovų planas pasiteisina visiškai pilnai tol, kol Lietuvos rinktinė nepataiko. Dabar dar vienas prarastas kamuolys, irgi situacijoje, kurioje tikrai galėjo ir nebūti tos klaidos. Kendalas laisvas iš trijų taškų zonos, dar vienas taiklus metimas, Lietuvos komandos gynyba taip pat turi labai... Lietuvos komandos gynyboje taip pat yra pakankamai spragų ir dabar mes matėme, kai apskritai jos nebuvo, varžovai pasinaudojo to ir atstato savo 15 taškų pranašumą. Mantas Kalnietis. Paulius Jankūnas, nepatogus perdavimas jam. Martynas Pocis gražiai įmeta kamuolį Jonui Mačiuliui, pražanga prieš jį, du varžovai ant grindų. Supyko Jonas Mačiulis. Gerai, kad nieko nepadarė, teisėjas buvo šalia ir stebėjo šią situaciją. O čia varžovas, reikia pagirti, sužaidė gerai, paskutinė akimirka, išmušė kamuolį iš lanko ir taškai turėjo būti neįskaityti, tai yra teisėjo sprendimas buvo teisingas ir štai tokia. Kęstučio Kemzūros reakcija šiandien, žaidimas nesiklyjuoja, šiandien niekaip nepavyksta Lietuvos komandai pradėti žaisti taip, kaip ji gali, pradėti taip, kaip ji apšyrinėjo ir kaip ji ruošiasi žaisti šitame pasaulio krepšinio čempionate. Na, nu, varžovai yra ta komanda, kurią reikėtų įveikti dėl to, kad po to teks žaisti su Ispanijos ir Prancūzijos komandomis, o Libano ekipa yra komanda, kurios taip pat nurašyti nereikėtų dėl to, kad šita komanda laimėjo vakar prieš Kanadą, prieš kurią Lietuvos rinktinė šiandien pralaimė. Na, apskritai, tai, kas buvo vakar, tai, kas buvo pasirinkimo metu, ko gero negalioja, kad ir tie patys prancūzai, kurie grybavo viso pasirinkimo metu šią vasarą ir juos triuškino, kas tik tai norėjo, kas tik tai netingėjo, ėmė vakar ir sutvarkė pasaulio krepšinio čempionus. Ispanijos krepšininkus Paulius Jankūnas gražiai reaguoja į rautinio perdavimą. Viena iš nedaugelio progų Lietuvos komandos greitai atakai ir kieta pražanga. Ta ataka nutraukė. Kieta pražanga rungtynių arbitrai įvertina paprastą pražangą. Trečią kartą prasižengia Kanados rinktinė šiame kelinyje. Lietuvos rinktinė neturi pražangų ir toliau reikėtų žaisti taip agresyviai. Antrajame kelinyje baudų metimai buvo vienas iš tų ginklų, kurie atėjo Lietuvos komandai. Paulius Jankūnas atkovojo kamuolį po netaiklaus Lino Kleizos metimo, bet įstringo tarp dviejų varžovų. Dar viena apmaudi situacija. Džermeinas Džeksonas išsilaiko ant kojų, išsilaiko aukštelėje, Andis Rautinis į kraštą. Ir čia kažkaip stebuklingai Jonui Mačiuliui pavyko atsilaikyti prieš Joelį Antonį. O Antonis atsirevančiuoja po savojo krepšiu. Įspūdingas blokas Mantui Kalniečiui. Nieko nei pridėsi, nei atimsi. 4 minutės jau sužaistos trečiajame kelnyje ir čia Jono Mačiulio pražanga. Vėl ta pati situacija. Pauliaus Jankūno nėra prie Joelio Antonio. Jonas Mačiulis bando situaciją, bando tą atsirėrusią spragą užkamšyti. Vieną kartą tai pavyko, bet dabar jau ne. Du baudos metimai ir vietoj Pauliaus Jankūno aikštelėje Tadas Klimavičius. 4 minutės prabėgo ir Lietuvos komanda. Kol kas nieko negali padaryti Kanados rinktiniai. Tai taip, Joelis Antonis. Truputėlį buvo užslūdęs Lietuvos rinktinės pusėje, bet pamatęs Manto Kalniečio reidą, įsibėgėjo ir sprintas baigėsi gražiu, tikrai gražiu bloku. Nu, prieš Joelį Antonį taisyklės pažeisti verta ir dažniau, dėl to, kad baudų metimus jis meta kol kas prastokai, 1 iš 3. Pasiekė tikslą, 2 iš 4, tik tai kas antrą kol kas įmeta Joelis Antonis.